Manau, šiandien mums pasisekė. Pradžiai, aišku, verti, mes gal buvom tos pergalės ir anksčiau truputį, bet kas liečia paskutinės tas sekundės, mums labai pasisekė ir tie žingsniai, ir mūsų pataikytas tas dvitaškis, vis tiek viskas galėjo atbulai. O ką aš nekant, aš galiu pasakyti, nebuvo, kad žaidėm blogai, bet realiai mes susidūrėm, pasakyčiau, tikrai su fiziška komanda. Nes fiziškumas jų geras, o ta žmogus, kur po krepšė stovi, tai kažkas tokio, mes ir bandėjom viską, pažiūrėkit, kai jis karaliavo. Nu tai mes kažkiek tai, kaip sakant, pradžia buvo tokia, mumi norėjau, manau, pagauti ant zoninės gynybos, bet mums kažkaip labai pradžia gerai paėjo, jie nuėmė tą zoninę gynybą. Ir paskui, aš manau, visi mato, mums biškai, kaip sakant, trūksta tokių žmonių, kur pirmas visą laiką vedasi, kad antras įsivestų Edviną pasodinį, o paskui tas pick and rollas toksai gaunasi, nieks nežaidžia beveik, tai sakau, tai nėra lengva, kaip sakant, visas rungtynės išlaikyti tokį lygį, kažkur paslysti, kažką padarai. Ir aišku, aš jau paskui net nežiūrėjau, bet manau, mūsų labai prastas buvo tritaškių pataikymas. Nežinau kiek, bet aš galvoju, 20% tikrai jisai neviršino. Tai tikrai mes galim pataikyti ir mūsų dvi rungtynės buvo tas procentas daug didesnis. O taip, žinot, po tokių rungtynių, ką galiu pasakyti, nu, kovėmės, tikrai buvo ir klaidų ir visko, ir gal iš mūsų pusės ir trenerių, bet svarbiausia pergalė. Paskutinį metimą pataikė Michaelas Lewisas, jisai prisėmė kamuolį, prisėmė tą atsakomybę. Ar tai ir matote tą žmogų, kuris sezono metu bus vienas tas kertinių žaidėjų rungtynių pabaigose? Žiūrėkit, jūs turbūt žinot, visuose rungtynėse beveik buvo, manau, procentaliai 80-90% paskutinės atakas užbaigė pirmi numeriai. Pirmi arba antri numeriai, kurie su driblingu gali prasiveršti, numest kamą. Nu, šiai minutėj tas Maikas gal yra pasumai toks tas žmogus, kuris, aišku, nepraeitų metų glynas, viską, bet mes kažką panašiai buvom sugalvoję, nes galvojom kažką tai naujo nusipiešt, bet ant galo priėjom išvados, kad nereikia, padarom tą, ką mes mokėmės per treniruotis. Ir manau, atsidūrė jo rankose kamuolys ir tas metimas, jis tokius įmeta, jis iš daugiau netgi tas žaidėjas, kur mėgsta iš nuo dviejų kojų mes. Prieš rungtynės pristačiau, kad turi tokį didį ketvirtą, vien jau žiūrint į statistiką, tarp jų buvo Gandija Rosa ir Michaelas Hughesas, bet šiandien jie buvo praktiškai tušti, 5 taškai per abu. Čia buvo tokie išimtis iš taisyklės, ar galbūt per anksti aš čia šlovint pradėjau? Aš nežinau, žinot, kaip sakant, kaip žaidi dabar, kaip mes laimėjom 3 iš 3, tai atrodo kaip ir viskas gerai, bet metam, matom, ir aš matau mūsų spragas, kur yra mūsų spragos, kur mes kažkaip galėtum gal net pasistiprinti. Aš manau, daugelis LKL-o dar girdžiu klubų šneka garsiai, kad pasistiprinimo reikia, kad stiprinsis. Tai aš manau, neišskirtinis dalykas ir jaunava. Nes, sakau, nenoriu po tokių, kaip sakant, 3-3 yra LKL-e ir parodyti kažkur mes, kad blogai. Sakys visi labai treneris, jau čia verkia, 3 laimėjo rungtynės ir verkia, kad kažkas blogai. Bet turim savo problemų, tikrai turim. O tas papildymas, kada jis galėtų vykti? Svarantat, yra vienas dalykas. Nesinori pildytis bet kuo. Nu, ta prasme, tu radai žmogų kažkokį, nu, toks, kaip sakant, žaidėjas, kurį tu pasiimi ir tu galvoji, ar išeis, ar neišeis. Norisi, manau, žaidėjų tokio kažkiek tai patikrintų, kažkiek žaidusio, kuris mums, nu, suteiktų tokį, ne, kaip sakyt, stabilumą ar ką, kaip sakyt, tokią, kad pasijungtų geras žaidėjas. Tai va, tai mes sakau, žiūrėsim kažką, nežinau. Bet pradžia labai gera, aš manau. Sutinku su visais taip spėliojimais, visais gal pasisekė tas rungtynės man ir šiandien, ir nebuvo lengvos rungtynės su Mažeikiais ir su Kėdainiais, nebuvo lengvos ten gale pabėgę. Aš manau, šiais metais tai čempionatas tai bus tikrai labai sunkus ir viena kitos komandos aplošinės ir Mažeikiai ir šiuo savadau. Tai mums tos pergalės tai aukso vertės.
Kalbant dar apie Europą, Strasbūras galiausiai pateko į čempionų lygą, dar apmaudžiau pasidarė po jų to triumfo? Matot, ne, apmaudumą žinau, toks neaišku, esmė, kad 10 čia žaidėjų reiškia realiai 9. Mes būtum žaidę, per 6 rungtynės žais man būtų labai sunku. Manau, tikrai sunku. Bet tos pirmos rungtynės su Strasbūros, galiu pasakyti, nu, kaip mes čia laimėjom, taip va, tai mes turėjom ten tikrai davęs tą, kaip sakant, iki galo, bet galiu pasakyti, kad ir mes nedadirbom, nes mes žaidėm rungtynės, išvažiavom naktį, važiavom 15 ten valandų, gal su skridimais tais, nes iš Telšių galima sakyti, nemiegoja iš karto 5 ryto kitą dieną laisvą davėm, nes maišto žaidėjai, da, žino, tokiam, kitą dieną treniruoti į valandą su biški, žiūrim, to laiko nėra. Ir mes pasiaiškinom tos dalykus, va, kaip svičiolas tas bus, 1-5 keisis, bet mes labai, kaip sakant, nu, va taip, vyrai, žiūrėkit, bus taip, padarysim taip. Ir va tas dalykas mumi pavedė. Jie pradėjo keistis ir mes neišnaudojom, nesirado žmogaus aikšteliai, kuris tą dalyką reikia, o ten tos, mes turim ragus, bet, nu, aš manau, ir nuovargis turėjom. Mes mažiausiai turėjom pratesimą likus 24 sekundėm, bet viskas taip pasidarė, kad tas metimas įkrito, jo gėlas baudavo, matyt, kitoje teko iš karto praradom ir visiems nusviro rankos. Tai reiškia, mes per 30 sekundžių pralaimėjom 7 taškus. First of all, we started very slow, very passive defense, and probably that was the problem for all over the game. We came back just to his aggressivity, with good ball pressure, but at the end it was unlucky, so with that last moment when he stopped, made a stop and suddenly we made trouble, so but the most important thing that we must look at our side and the guys must start and play 40 minutes with energy. So we started third quarter very bad actually, two unsportsmanlike like foul turnover, started first quarter with very, very passive, so and you know, when you are passive at some point, it's very hard and it's a lot of energy to get back in the game. So, and probably we had dismissed some shots and free throws because of that. So, congratulations to CBET team, and that's it. You came back to the game in the fourth quarter. The energy was the key. For your comeback to the game, the energy was the key in the fourth quarter. So we tried to stay consistent, actually, from defensive standpoint. And when he made some stops, we came back to the game. So it just take too much time for us. Too much time that we waited. We just trail it. And in the end, yes, we were up, but. Talking about the last possession, it was the plan to give the ball to Pavelka near the basket, yeah? No, to John Davis for 3-point shot. Just pass was too high and he didn't catch it on the balance, and that's why probably shots didn't go well. Today more turnovers than assists, where you struggled the most organizing the game. Yes, that's our problem. From very first preseason game, that's our problem. So this is what everybody see, and we must manage that problem. Tomas Pavelka dominated the game. He looks like LKL Walter Tavares, as I say. You worked with him also in Tartu. What did you like the most about this guy? He have feeling of the blocking shot. He have feeling to get rebounds. Okay, so he have very good hands and touch around the basket, around the rim. So. And I believe that was when he get a rebound in last possession, defensive rebound, I believe that was foul. And there was 4 hands on him. He still holded the ball and made a proper pass. So, but he's still young. He's still a guy who will improve, and I believe he will have a bright future. Coach Virginijus Šeškus is the true legend in the LKL. Did you hear any legends about him before entering the league? About Coach Virginijus? why this question? He's a good coach. He have a lot of years experience. I know his son because we played versus Lithuania in under 16 national team. But his son was under 16 in Czech Republic. His father was there as a not as a coach but just a fan,
And many years ago, when he coached the Prenai, I guess, yes, Baltic League, we came with Vef, with Kurtinaitis and Butautas, we meet each other, so, you know, something, of course, but I believe he's a good guy, so, no doubt.